Sveiki, aš Kristupas Žemaitis iš Šiaulių ir jūs žiūrite rubriką Pirmas kartas. Pirmas kartas, kai paėmiau kamuolį rankas, buvo, kai man buvo 8 metai. Pradžiai pirmus gal kelis mėnesius ėjau į Perkūno krepšinio mokyklą, kur yra Kaune Saulės gimnazija, bet aš ten labai viską miglotai atsimenu, todėl daug ką pasakyti negaliu. Pats kažkaip užsimoniau to krepšinio, biškį žiūrėdavau, domėdavausi ir kažkaip sugalvojau, kad noriu ten sudalyvauti, pabandyti, pažiūrėti save. Kai tik pradėjau domėtis, kokiais gal 2004-2005 metais, kad ar tuo metu Antanas Reika vadovavo, tada man toksai pirmi atsiminimai su to krepšiniu, kad aš žiūrėdavau Žalgirį, Eurolygą, eidavau į Kauno sporto halę, va, tokie mano būtų atsiminimai. Išmokau galbūt tą visą darbą žiūrėti žymiai profesionaliau, tas visas detales, kad nežinau, kad reikia labai daug dirbti, kad reikia stiprinti kūną, žaidimo suvokimą visą, kad čia jau viskas jau nebe vaikų krepšinis, čia jau vyrų krepšinis, čia jau visai greičiai kitokie, jėgos kitokios ir supratau, kad tikrai man reikės dar daug dirbti, norint į tam lygį jau įsitvirtinti, ne kaip kokiam statisto, kaip kokiam jau rimtesniam žaidėjui. Šiais metais Šiauliai taip pat stengsis džiugintis gražių žaidimų. Sekite BetSafe LKL krepšinio naujienas YouTube, Facebook'e, Instagram'e.